на ką jis iki visi žiūros rinkinio streamą. Vėl streaminsim, šiandieną darysim antrą dalį, einu šiaip pagavom ryklį. Vėl žaisim, aš biškį, kol nebuvo jūsų, kol nestreaminau, pažaidžiau. Ir turiu gerus itemus, bet meškerės neleidžia įsidėti. Be to dar sargu, o meškerės neleidžia įsidėti, dėl to nes reikia. Stena nespirktų už 40 euro centų tą bagą, kad galėtum daugiau meškerių įsidėti, nu, bet nesvarbu. Taigi, manyčiau, galime. Dalis. Ir aš pažaidžiau, pagavau daug žuvų, išmokau gerai žaisti. Na, manyčiau, galim pradėti. Tai va, esu pagavęs 32 žuvis, 45. Didžiausia mano žuvis buvo pagauta 3 kg 540 ramų. Ir jinai buvo žiauriai didelė, vos su meškerė, sunkiai ištraukiu, bet ačiū Dievui ištraukiu. Ok, varame į free fishing. Varom į ketvirtą kambarį. Jo, aš jau, man buvo papuolus vieną kartą 5 kg žuvis ir jinai tiesiog nutempė mano visą meškerį ir turėjo viską išnopirti. Dar žmonių nesusirinko į streamą. O, sveikas pirmas žmogau. Kas tu toks? Sveikas ir dėmiai dar. Tęsim dalis, eina šik, pagavom ryklį. Pratesim dalis ir be to dar šiandien sargu. Tai blogai. Ok, mes, ok, rytas, mungi 18.30, kaip tik vakaras. Oh, no, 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 mes strala. Tai užstatom. 7 ryto ir kad lytų. Oi, net negaliu. Ai, ne, tiesiog padarysiu tokį ir viskas. Ok, viskas uždėta. Pažiūrim. Naudoju dabar sūrį gaudimui. Bet man atrodo, jūs pakeisiu, nes pasistatykime tinklą. Ok, užmetam meškerę ir palaukiam. Ši 6 kg kažkas žuvį pagavo. Tokios realybė nedažnai papuolo. Okay. Simu sustrėmė. Mes grįžtam atgal. Storing equipment.
Varom į trečią kambarį. O kaip tik į trečią kambarį žiūrėjom. Kaip tau vienas miestas. Į penktą kambarį varom. Man patinka, kai būna vakaras. Pelės blogai mato, nes tamsu, bet ką padarys, pinigų tai neturi. Fortnite'o negaliu, nes nepasileidžia. O be to, aš dar sargu, tai iš viso blogai. Galės po to Warframe'o varyti. Parsisinčiau per plėsteką. O be to... Nežinau. Pats įliek. Kai aš matau, mum nesiseka, tai aš įjungiu vieną įdomų dalyką. Kai plaukite. Įjungsiu Subnautiką. Reikės pažaisti. Ok, dabar biškį įjungiu. Plaukite. Dabar įjungiu Subnautiką ir galėsiu pratesti vieną kreatyvą, kur žiauriai giliai nuvaręs. Denimi, tu matėjai, pratesim tą Subnautikos, kur mes buvom nuėję. Ok, užlaugiam Subnautiką. Dabar krauna. Laukite. Dabar pratęskime. Čia bus mano. Dabar pratęsim dėlėmų tą patį. Zai atsimai, kai buvo iš mano. Tada nuvarė. Čia dabar pratęsim. Ok, kas trečia žinoma?
fortas man nepasileidžia. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Passing 200 meters. What's it again? Oxygen efficiency greatly decreased. Okay. Patilsiu. Dabar turėtų būti gerai. Parašykit. Nu, a tu šnekėsi ar ne? Su didelė burna. Atsirado, matai, mano vadovaujama. Oh my god, that's gross. Okay. Čia pats didžiausias. Kaip aš iš čia patekau, aš pats nepatekau, mes tiesiog prasibūginu. Aš tiesiog prasibūginu. Kur tas yra? Ok, ne čia, ne čia. Tai tenai. Ne, ne tenai. O tai kur palaisai yra? Ai, jis ant viršaus, man atrodo, jis yra. Plaukit, plaukit. Unlike other alien facilities, scans indicate this location supports a diverse and healthy system. Explanation unclear at this time. O kur tas yra? Kiesi, čia. Iškia reikia išlipti, pasižiūrėti. Ok. Labas, o kur tavo jaunikliai, kad jos galėčiau? O, šitas krezas. Pala, nu blamba, kur? Čia aktyvokime portalą. Labas. Eina, ko tu čia plaukiai prie manęs? Žiūrėjom, man net neprisimė. Laikinai blokuojamas, palisėk. Aš nipšia, tai turbūt va šitie durniai. Dabar. Oxygen production offline. Okay, tada. Na, lovo pastatykime, kad čia galėtume atsispavninti. Pastatom. Ir tada... Vending machine? Pala, noriu pažiūrėti. O, valgyt galim. Dabar...
Кисти моф апгрейдс. Uždėkime upgrade'ų, pasidarykime. Because why not? Pasidarysiu kitą, kad variklis nesusproktų, kaip plaukėm su Simofu. Su tuo, kaip plaukėm. Su tuo ciklopu dideliu daiktu, po kai jungi swim charge'ams. Ok, pasidarykime ir šitus. Because why not? Ultra high capacity. Užsidėkime. Why not? Va, termoblėdės. Ok, man užtenka. Va, fabrikį turiu pasidarykime. Ir tada, kur man... Ko man reikia? Iron cube'o. Ne čia. Skenę ir pasidarykime. Ar reikia ne? Ir briveri. Ne. Pasidarykime tabletus. Waterproof locker. Žižižižė. Okei. O kas būtų, jeigu mes ant šito valų dėsim? Atik. Palavo, atik. Ir jis nedengs. Tai jo, kaip jis tau dengs. Okei, naikime vėl hečią. Neprisimenu, kur rasti tuos. Reikim pažiūrėti. Čia nieko dar. O va čia va. Instead iron cube. Ok, mes dabar aš biškia dabar nainu į tubą ir pasižiūriu iron cube'ą. Kur man jį rasti. Nes tada gausim tokį vaistą, įkišim ten ranką ir tada nueisim tada išjungti tą ir galėsim raketą pastatyti. O dabar nuėjim. Help you. Šitas reikia rasti. Tuo pažiūrėsiu, kur jas rasti. O, va čia va yra. Ar tai mūsų paimsiu vieną iron cube'ą? Pas tokį daigį. Tokį prakūnas įėjimas. Laukite, ar jau galėjau. O prakūnas įėjom? Derimi prakūnas įėjom, pro čia? Rastu tos ant kubus.
gyvūnus. Ai, pala, čia va, taip. Ai, va, vienas ant jų bambu. Teks nešia kreatyvas. Ir aš vieną galiu padaryti kokius. Mes pasiėmam ir skenerį. Suvalgom potato mixą. Ne, nereikia. Ok, nuskenuokim šitus vadovytus. Alien technology. Va šitų aš nemėgstu. Dabar ateik čia, ką padaryk? Kodėl lendai prie manęs? Eik dabar šit. Va, lendai šit. Šitą ir jums kenosiu. Jeigu nesigirdu, pasakykit, pridėsiu arčiau mikrą. O tada save mus kenokim. Self-scan complete. Bacterial infection has spread to the skin and pulmonary system. Medical report recorded to data bank. It is imperative you find a way to neutralize the infection. Oh, no, infections. Ancient blades. Nuskenuosim. Ir va dabar būtinai turėjo prasidėti. Ar tie meni tie blėt? Birasis. Alien statu. Nuskenuokim viską. Palaukite, ar reikia nuėti pasižiūrėti. Kokį mums sako? Ok, dar kažkur turi būti. Palaukit. Ko jis prie manas lėma? Ok, kas čia? O, kas čia pradėti? Laukite jūsų. Infected. Кушу.
Ali, aí, mas... Čia tuoj turi būti ant kubai kažkur. Pažiūrėkite į šitą panelę. Pravalės, bet jis nuskenio kinių. Skenink, skenink, skenink. Skenink. O, palaukės. O, kas čia palaukė? Noriu pasižiūrėti. O, štai jie. Ko tu spjaudai mane, aš nemirtingas. Ok, davai, Sea Dragon Leviantą. Bėgi, aš noriu tave nuskenuot. Plus, toks. Aš žinau, kad čia tavo teritorija. Bet man reiks sužinot, kas tu toks. Matai, tada galiu rast tavo kiaušinį. Kiaušinis. Ko tu rėki? Kur man rasti sąjinkybus? Mačiau, kad čia galima rasti, bet... Plaukite. Šitas gražus, šitas Crimson Ray. Matai, kai nuskanuoja, kažką galėjo kiaušinį pasakyti. Todėl aš ir norėjau tave nuskanuoti. Ok, kur tie ankiubai? Aš žinau, kad čia, bet kur? Sikas? Okay, pagamino man. Suita pagamino. Dabar va. Baltai. Okay, dabar mes, man atrodo, turėtume greičiau plaukti. Žiūrėkime, ar tikrai jo greičiau plauka. Okay. Aš viską nuskenuoju. O, mano vaikeli, tik noriu tave nuskenuoti. Aš turiu super čarčiusi tuos finsus, bet plaukų labai lietai. Tai plaukam, kodėl?
automobilis toks greitas. O tu negali sustoti biškį vietoj, pastovė gerai. Sustok į vietą, vietelį, vietoj, pastovėk. O pirmas, skenuojam ir. Nespėjom pabaigti, dabar gaudysim. Jie vėl gaudysim. Nes matai, jis bijo, kad aš jį nuskenuosiu, o manęs tai jau nepuola. Davai, pribėgam. Viskas, davai, skanuom, ir viskas pabaigta. O, kad čia gražių visokių dalykų gyvena. Va, jis dirba. Aš žinau, kad čia yra kažkur tas ankiubas, bet nerandu kur. Čia nėra. Tai tada kur? Oh my god. Va, prie lavos kažkur turi būti toksai. Reik surast, einam į šitą. Reverber pasidominkim. Užsidėjimas esam. Nu, tai gal dabar vyksime, nežinau. Ar panašu pasidaryti, man žiūrėkit ateina. Pažiūrėsim, kaip atrodys.
Mums sakė, reikia pansiūto, kad išgriauti tą. Man trūksta vietos, sako. Aš žinau, ką daryti. Ateinam dar tokio waterproof locker. Ir va čia iškinkam šitą. Va dabar, kas įdomu būtų, jeigu mes atsodžiamam pirmą ir padedam. Ir iki kur jis kils. Ir jisai tipo prasibūjams pratinamas. Čia prasibūjams man atrodo. Ir jisai sustos? Sustos ar ne? Jo, sustojam. Gerai, mes tada ateinam. Klaimbinam. Aftai ir mes suradom dar vieną bugą. Prasibūkai nesam. Pažiūrėjom, kas čia. Žiūrėk, mes, ok, dabar kur jūs mano, ok, ir einam pasigaminsim dar vieną. Davai, pagamink tu man greičiau tą mobile vačiau bei. Kaip aš galiu skraidyti, jeigu čia ne vanduo? Nu, vanduo tai yra vanduo. Va, dėl ką tik. Dabar jeigu mes paimsime šitą, šitą ir šitą ir dabar tada. Aš nežinau, ką man yra. Na, aš tu taip nemėgsiu jį tokio. Bet nevaru. Neleidžiu pintanį kiūgą. O čia jie neturėtų būti, man atrodo, žmona ir kompusiu. Va, ir čia reikia kišti tos sąjungų kiūgus. Jos reikia įkišti, bet aš jį, kad nerandu, tai nerandu.
kokie šlykštų. Я как проплыл еще океаном. Там дара, только там уже что-то с... Ну, аз народу-то антюбу. Ну, вроде, аз маничал нас устах субнотикас. Окей, аз вел был помиричас юнгти. O, hai, matai. Na, okei. Kvytinu. Seivinu. Even man. Okay, aš manyčiau. Mes baigsim streamą, taigi su jumis buvau aš, Demailer, ir iki.